Sveiki, automoto fanai, šiandien pas mūsų apžvalgoj legendinis Lexus ES300. Ir prieš tai aš 2022 metais bandžiau irgi tą patį modelį, po to 2023 metais bandžiau tą patį modelį ir ketvirtais. Tai pirmas įspūdis atrodo, kad jis gimęs tobulas. Jo išvaizda beveik nesikeičia. Va, ir po kapotu mes čia irgi rasim tą patį variklį hibridinį, kuri patikrinta sistema, ten apie 180 arklio galių, puikiai veikianti. Tai apie tai mes vėliau, o šiandien turbūt pakalbėsim apie šio automobilio dizainą, kaip jisai vairuojasi, kas ten atsinaujino. Ir bendrai pastebėjom vieną labai labai tokį įdomų dalyką, apie kurį papasakosim bevairuojant šitą automobilį. Mūsų partneris Six siūlo šio automobilio nuomą, veiklos nuomą bei prenumeratą. Tai prašom kreiptis į six.lt. O dabar aš noriu dar paklausti Žanos, nes mes kol važiavom, visi įspūdžiai jau kažkokie atsirado, kažkas vat jausmai. Tai Žana, papasakok, tu buvai ir vairuotojo vietoje kažkiek, ir šalia sėdėjai, ir gale. Tai kokie tavo įspūdžiai? Pradėsiu jums šį kartą nuo galo. Žinokit, kai atsisėdus, tai toks luxury jausmas. Kai mes važiuojam, pavyzdžiui, gale, mes mažai ką matom, bet einam parodysiu. Iš karto rodysiu ir pasakosiu. Net atidarant durelės, garsas. Dvelkia premium. Dvelkia. Tikrai, pažiūrėkit, kokios sėdynės. Sėdynės. Pradėkite sėdynės. Vat oda antiek švelniai. Čia turbūt eko oda dabar jo odos nededa. Bet antiek švelniai prisilietus. Sėdi, nieks tau neprakaituoja. Čia matyt viskas apgalvota apie tai. Čia vat, dažniausiai būna ta proto oda. Padaryta taip, kad kvėpuotų viskas, kai tu sėdi. Parodyk durelės. Vat, durelės tai perfekt. Antiek gražiai padarytas dizainas ir minkšta, ir pjana lako padarytas dizainas vat šitoj vietoj. Bet, ir ką aš galiu pasakyti, nežinau, kas kūrė, koks dizaineris kūrė būtent šį modelį, turbūt galima pasirinkti, bet man spalvos labai skanios, tokios kapučino. O Žana, žiūrėk, žinai, kokia čia komplektacija? Kokia? Nežinai? Ne. Tai aš turbūt papasakosiu apie komplektaciją, visiems įdomu, nes pažiūri toks liktai luxury premium, o kokiagi čia komplektacija. Tai iš tikro Lexus siūlo 4 komplektacijų, būtent Lexus ES300 automobilis. Yra pirmoji, kaip bazė liaudiškai vadiname, yra antros pakopos komplektacija, tai čia yra limited edition. Tai vat būtent mes čia ką matom, tai yra antros pakopos iš 4 pakopo komplektacija, kuri taip ir vadinasi limited edition, limituotas edition. Va, ir atrodo, kad, žinai, kaip pirkė automobilį, kuris ten antros komplektacijas būna toks, na, nelabai. O čia, vat kaip Žanu ir pasakoja, salono kokybė. Na labai wow. Čia iškart, kai įsėdi, na toks premium jausmas. Vat kiekviena dalelė, kiekviena detalė šio automobilio, man sunku čia pakomentuoti. Matot, Lexus tai prabangos sinonimas, manau, kad... Kalbant apie luxury, jūs pažiūrėkit, koks porankis. Prašau, ne šiaip savo kažkaip. Ir čia dar ne viskas. Ką čia dar? Parodė. Daiktadėžė keleiviui. Su zamšu dar. Įdomu, kam čia skirta? Čia kažką pasidėti. Ir podeliai, ir telefoną. Bet kokybė, vat nepriekaištinga. Tu žiūri, kaip tikrai, sakau, kiekvieną detalę. Tikrai, nieks nedreba, taip viskas apgalvota. Čia net nenuimė dar lipduką. Matot, mašina labai nauja. Čia 2024, man ros 05 mėnesio, kažkas 10 dienos. Čia vos ten išrieda. Ir žiūrėkit, netgi tą kišenėlę, jinai yra jo ant gumyčių. Ką aš galiu pasakyti apie šį mašiną, jinai yra išeiginė. Jo, aš tau, Žana, irgi pritariu. Čia mašina, vat mes suradom tokį vieną minusą. Tuoj palaukit, aš pabandysiu irgi sėsti. Kaip man. Va, žiūrėkit, mes čia dviesi sėdim. Tai šita mašina, jinai
labai faina, kokybiška, bet jinai išeiginė mašina. Jinai nėra labai praktiška, nes visos tos odos, apdaila, vat visi tie tos detalės. Jeigu mes įkišim kokius instrumentus ar tam vešim kažką, tai žinot, taip nepažiūrėję, tai mes galim kažką ir subražyti, ir kažką, nu ne taip, kad sugadinti, bet sulaužyti. Tai čia mašina, kur tu paimi, ir vat savaitgalį, ar kokia, aišku, ir darbą galima į ofisą važinėti, bet tu savaitgalį su šeima kažkur išvažiuoji, tu į gražų namą. Kažkai apsirengi. Jo, kažkur iš paupio, tu išvarai. Ir vat tu jautytas prabangos jausmą, tu vairuoji, nešvelniai važiuoji. Atsiprašant, ne 30. Taip, jo kaina virš 50 tūkstančių, aš manau, ten maksimalios komplektacijos ten siekia iki šiam 8, turbūt ir opcijų pridėsim ten gal ir iki 70 atemsim, bet kaip sakoma, nuo PM 4 kažkas tai tokio, ten iki šiam 8, iki 70 tūkstančių. Jo, tai, bet čia tokia prabangi mašina, kuri nėra universali. Galima ten, ir bagažiai nėra maža, bet... Aš jau į mišką nevažiuočiau su juo. Taip. Jau, jeigu pažiūrim, kiek ten atstumas nuo žemės, vat, einam pažiūrim. Va čia, žinot... Bet jinai ir nėra skirta važiuot po bekelės. Čia yra mašina lakšerį, gražiai, su kostiumu, į ofisą. Einam, Žana, pažiūrim, ar tau priekyje vairuotojo vietoje bus sunku. Let's go. Oficialiai tau perduodu raktelį, kad turėtum rankoje. Dėkoju. O pažiūrėk, kaip tau raktelis. Patinka raktelis? Nu, toks įdomus. Kaip ir pats Lexus'as, man jisai... Gan kuklus raktelis, iš tikrųjų. Tai čia ir nereikia. Trys mygtuklė daugiau. Čia nereikia, man atrodo, daugiau nieko. Gerai, bandom užvesti šį automobilį, noriu kai ką parodyti. Va, žiūrėkit, net vairas jau pats reguliuojasi, kai tu atsisėdi. Taip, čia galima va taip reguliuoti. O. Su mygtuku. Čia viskas ant mygtukų. Ir sėdynės. Lauk, kaip čia, o, va taip. Aš tai labai mėgstu aktyvai sėdėti. Daugia. Taip. Va, kartu su žmona, kaip atrodom, Lexus. Aš 1,85 m. Tai galiu sėdėti čia drąsiai. Tu labai gali dar nuleisti. Tai aišku galiu nuleisti. Labai aukštai čia. Jo, pabandysim, va, žiūrėkit. Nes aš iš šono žiūrėjau, ten labai aukštai. Bet tau, man atrodo, aukštam bus patogiau aukštai. A, nu jo, gal kažkaip patogiau. Turim dar liuką. Stovimis. Čia liukas liaudiškai. Jokavai. O jį galima visiškai atidaryti? Manau, kad taip. Galima taip. Man taip labiau patinka, primena kabrioletą. Bet aš nepatarčiau, aš iškart galėsiu peršalti, kai taip važiuosi. Nu, bet čia aš geriau uždarysiu. Su vienu mygtuku paspaudimu. Užsidaro. Tai va, grįžtam prie multimedijos. Sutinkam. Tai anksčiau ir Toyotos, ir Lexusai, jie buvo... Na, pasakysim tiesą, iš multimedijos nelabai ten. Kokybė tragiška. Ten, toks jausmas, kad įsėdi į kokią 10 metų senumo automobilį, ten, nežinau, iš Volkswagen grupės ar dar iš kitos. O čia multimedija yra atsinaujinusi. Tai ir greičiau veikia. Tikrai daug greičiau. Ir grafika gražesnė. Display, pažiūrim, kad čia turime kontrastas, kažkiek šviesiau, tamsiau galima. Tai va, tai multimedija čia atsinaujino. Šiaip dizainas, laikrodukas, žymus Lexus, mechaninis. Bet čia buvo šiaip Toyotos ir Lexus problemos, kad tu atsisėdi ir toks grafika, toks piksiliuota visai. O dabar tai atsisėdi, na, prabangus ir šiuolaikiškas automobilis. Bet pavyzdžiui, tavo vairavai, ne? Kaip pats vairas, ar malonu vat, vairuot, ar jis, jinai yra manevringa, apie tai dar papasakok. Na, kai vairuosiu, aš papasakosiu, kaip jausmas, kai vairuojant, bet pats vairas
man patinka, kad vairas storas. Ir jis toksai subalansuotai storas. Nėra taip, kad čia labai plonas, čia storas, čia vėl plonas, nu toks nestandartinis. Jie čia paėmė tą formą standartinę, va čia oda, tai labai malonu. Nelabai mėgstu, kai daug plastiko prie vairo, čia to plastiko nėra, mygtukai yra fiziniai, tai šiaip, jeigu čia uždėti tą šildyką ir dėti kitas gamintojų automobilius, ten, prie kitų gamintojų, kaip sakoma, tai aš tą vairą galėčiau dėti visur. Man asmeniškai jis patogus, fainas. Išskyrus vieną dalyką, kuris man nelabai patinka, kad su viena ranka tu jau nelabai galėsi jį pavairuoti, nes, matot, apačio jisai sujungtas. Tai va taip neįkiši ranką, nebent iš šono. Nu, kas nėra labai patogu, bet su viena ranka, kaip mes visi žinom, nelabai, na, kaip ir saugu važiuoti. Bet kam patinka, tai vat, to dalyko nėra. Bendrai, kas liečia kokybę, na, visos medžiagos tvirtai, taip, surinktas tas Lexus'as ir medžiagos yra minkštos, nebarška. Turim nedidelę daiktadėžę čia, taip įdomiai atsidaro. Ir žiūrėkit, net daiktadėžio iš apačios plastikas yra minkštas. Čia minkšta. Na, aišku, čia toks kietas kaip medžio imitacijos plastikas, bevėlės įkrovimas. Bet man gražu, man va, tas medžio imitacija, bet man patinka, kad jinai juoda yra. Ir dar žiūrėkit, galima taip atidaryti. Pavyzdžiui, žmona kažką taip pat paėmė. Iš abiejų pusių? Galiu, ačiū. Ką nors perduoti reikia, tai sakai, va, imk. Čia žinot, kaip būna vaikystė, sekretas, ar kaip ten vadinasi, kad gali atversti, kas dar 80-tų gimimo, tai supras mane. Sėdinių šildymas, su to nieko nenustebinsi. Vairas šildomas. Taip, aišku. Type-C ir paprastas USB, ir taip dar švelnės galima uždaryti, jeigu nenaudoji, tai... O jo, gražu, ir ten dulkės nepateks, ir reikės valyti dažnai. Na ir mano mėgstamiausias, aš manau, kad čia būtų didžiulis minusas, jeigu tokioj prabangioj mašinoje nebūtų atidaroma jinai iš pultelio. Pasižiūrim. Jinai lyg tai ir neturėtų būti ta bagažinė didelė, bet jinai, žiūrėkit, gan didelė ir talpi. Ir dar vienas pliusas, man patinka, kad čia yra guma. Aš iš tų žmonių, kurie mėgsta praktiškumą ir, na, čia netgi su servietėlė galima surinkti, jeigu ten prišiukšlinai ir pritrūpinai ir dar kažkas, vat, pavyzdžiui, važiuojant iš parduotuvės važiuojant, iškrito kažkas, ten netgi išsiliejo kažkokie skyšiai, servietėlė, rankšluštukai popieriniai, viskas švaru, bet tas irgi gerai. Na, bet aš pasikartosiu, šitas automobilis yra tikrai nemalkas vežiot ir cementai iš senukų. Čia tikrai tokia išeiginis automobilis, kur tu važiuoji su gražia suknelė, kai kurie į bažnyčią, kas į kavinę, restoranus, arba kad tave vežiotų kaip karalienės tokio automobilio. Na ir dar yra vienas minusas šio automobilio. Jis ilgas, iš tikrųjų jis ilgas, vat pažiūrėkit, kaip atrodo. Kai mes su jo važiavom, tai, pavyzdžiui, iš kokio daugio aukščio parkingo gan sudėtinga išvažiuoti. Iš tikrųjų reikia priprasti prie to dydžio, nes jis nėra mažas. Tai jeigu, aišku, turit savo parkingą, nuo savanamą, tai no problems, kaip sakoma. O jeigu jau tenka parkuotis kažkur senamesti arba daugimis, tai, manau, kaip su kokiu mini jau neįlysit. Tai čia vienas iš tokių minusų. Priklausomai, kas kur gyvena. Tai, žana ką, manau, metas mums su ją pavažiuoti ir pasidalinti įspūdžiais, kaipgi mums seksis. Na ką, žana, važiuojam tada? Iškai sureguliuosiu. Nu jo, aš ten tavo prireguliavau pagal save. Taip. Taip, tai ką? Kokiegi įspūdžiai? Tai žiūrėkit,
Jeigu nemėgstat žemai sėdėti, tai nepirkit šitą automobilį, nes jausmas, kad sėdėt gan žemai. Va, tai toks, na, čia sedanas, čia tikras, toks tikras klasikinis sedanas, SUVo jausmų čia negausit, bet gal ir neturėtų jų ir būti. Antras dalykas, kuris man asmeniškai patinka, tai vairas. Dėl vairo mes kalbėjom, bet pažiūrėkit, tos formos, na, idealios. Vat vairuoti, laikyti jį, ir čia net, vat, oda, čia visur, vat, ir čia ta oda yra labai kokybiška, minkšta, tai vairas 10 iš 10. Lexus ir Toyotos hibridinės sistemas vieni iš pažangiausių rinkoje. Ir ką aš visada siūlau žmonėm, kurie renkasi, ar nori savo naują automobilį įsigyti, tikrai atkreipkite dėmesį į hibridus. Nes hibridas, vat mes čia važiavom, pas mane dabar rodo kūro sandus 5,3. Kol atvažiavom, buvo apie 4,7 kažkas tai tokio. Tai įsivaizduojat, tokio dydžio mašina, 2,5 litro variklis, 160 arklio galių ir jinai valgo apie 5-4 litrus benzo. Tai čia galba atsargiai, nes žmonės gali išvažiuoti. Va, tai jinai valgo tik 4-5 litrus benzo. Tai paskaičiuokit, kiek jūs galite sutaupyti, jeigu jūs per mėnesį apie 1000, ten 2000 pravažiuojat ir mašina valgo arba 5, arba kokius 9. Tai ten 4-3 litrai iš kiekvieno 100 km nuvažiuoto atstumo, tai po 2000 jūs sutaupysite apie ten 120 eurų. Tai jeigu jūs pridėsit 120 eurų prie jūsų veiklos ar nuomos leasingo, ar ten nuomos įmokų mašinos, tai įsivaizduojat, kokio lygio, kokio geresnė, ant kiek geresnė mašina jūs galėsite savo įsigyti. Tai aš, vat apie tai reikia visada paskaičiuoti, pasvarstyti, nes žmonės būna, sako, ai, kam čia sumokėti ten 3-4 tūkstančius daugiau, čia hibridas, kam reikalingas, paimsiu kokį nors ten 2 litrų benzą arba ten 2,5 dizelį ir viskas bus ramu. Na, ne visai, iš tikrųjų, vat dizeliniai ir benzininiai, jie turi savų minusų, bet hibridas, jis, vat čia man yra pliusas didelis. Tai grįžtam prie jausmų turbūt, vat kaip, kokie mūsų jausmai bevažiuojant. Tai, Žana, gal tu kaip keleivė, vat šalia sėdi, kas patinka, kas nepatinka? Man patinka, kad galima atreguliuoti sėdynę ir aukštį, ir į priekį, atgal, ant tiek, kad jau jaustumės tarsi namuose ant fotelio sėdi. Plius, tu paminėjai, kad nemėgstat žemai. Aš, pavyzdžiui, labai nemėgstu, kai žemai sėdėt, bet jie galima, manau, tą ir tavo sėdynę irgi atreguliuoti, ar ne? Na, žiūrėkit, man virš galvos jau kiek? Nu, 1-2 pirštai. Tai aš, aišku, teoriškai galėčiau dar kažkiek pakeltą sėdynę, aš 1,85 m pasikartosiu, bet aš atsiriamsiu į tą stoglangį, nes man, nu, nėra vietos. Nu jo, kai tu sėdi, tau ne, bet aš tai, pavyzdžiui, nu, kaip aš nesu aukšta, 1,68 m, tai laisvai galėčiau aukštai sėdėti. Tai vienu žodžiu, 1,85 m gut, bet jeigu ten 1,90 m++, tai turbūt reikės dar žemiau nuleisti sėdinti. Sakau, bet yra skirtingų žmonių. Man asmeniškai, kai aš daug užinėjau su SUVais, toks jausmas buvo, kad vis dėlto ta mašina tokia žemesnė. Ir net kaip ir gulinčius policininkus, tu važiuoti, gal, kad neužkabinčiai. Nu, man ta tokia fobija. Bet nieko tu neužkabinsi, ten viskas gerai. Mieste tikrai, į mišką gal su ją nevarysi, bet mieste tai gerai. Grįžtam dar prie pojūčių, tai CVT pavarų dėžė, iš tikrųjų čia viena didelė pavara, kuri pastoviai veikia, tai nėra, tikrų pavarų čia nėra, tai kažką erzina, kažką džiugina, man asmeniškai hibridiniuose sistemose CVT veikia puikiai ir aš, jeigu man pasakytų rinktis arba kokį ten Aisiną, arba standartinį pavarų dėžę, arba ten DCS, ten daug yra visokiausių dviejų sankabų, va šitas CVT geriausiai veikiantis dalykas su hibridais. Kas ką nebesakytų, standartinė ten hidraulinė pavarų, automatinė pavarų dėžė, tai išvystas siaubas su hibridais, ten nieko nesutaupysit. Tie dviejų sankabų dėžės, aišku, geriau, nes ten sukimo momentai gali išlaikyti ir panašiai, bet CVT vis dėlto tobuliausias dalykas taupant kūrą ir nervus turbūt, nes na, jis švelniai labai važiuoja, nėra jokių trukčių.
Tai iš, turbūt iš, iš specifikacijos tiek. Dabar reikia apie jausmus. Vat kaip, kokie gimus jausmai, Žana, ką tu galvoji? Ar galėtum pati vairuoti šitą mašiną, ar tau jinai per didelė, per maža? Iš tikrųjų, norėčiau pasakyti, kad aš reikia bet, prie bet kurios mašinos reikia priprasti, aš manau. Ir kai tu pajusi gabaritus, tu bet kada prisiparkuosi. Plus, čia ne anksčiau, kai nebuvo jokių parkingų ir tu negalėjai parkuotis. Dabar jau nu, viskas, kiekvieną žingsnį tau parodo, ką tau daryt. Tai aš manau, galėtų bet kas vairuoti šitą automobilį. Čia nematau didelės problemos. Bet jeigu žiūrėti iš grožio pusės, iš jausmų, tai tikrai jaučiuosi, lyg važiuočiau, nežinau, labai prabangiam automobilį. Aš nemėgstu, kai ten visokiausių daug mygtukų. Ir nemėgstu, kai per daug ten jau privaryta visko. Čia minimalistiškai, bet tuo pačiu ir lakšarė atrodo viskas. Pasikartosiu, man labai patinka būtent šito automobilio spalvinį gamą. Kaip ir iš viršaus, taip, kaip iš išorės automobilio, taip ir viduj. Labai ramios spalvos, ir pilka, ir kapučino, ir plus dar tos durelės, jos tokios minkštos. Tikrai toks prabangus jausmas. Manau, metas, Žana, pasakyti apie tą pagrindinį mūsų dalyką, kurį pastebėjom, kai vairavom šitą mašiną. Tai papasakok mūsų secret point. Jo, kai važiavom, vat, būtent prasivažiavom šiek tiek po senamiestį, tai žinokit, žmonės žiūri, net atsisuka. Ir vaikai, ir moteris, ir vyrai tikrai neliks ir nepastebėtas, nes tikrai mašina yra išskirtinio dizaino. Jinai tikrai išsiskiria iš kitos masės, nes visi automobiliai, kaip mes pastebėjom, tapo labai panašus vieni į kitus ir tu kartais gali uždengti tą patį, kaip Edgaras sako, ženkliuką ir tu net, nu, ta prasme, jos nu, labai susivienodina, pasidaro tokia pilka masė, viena kita detalė skiriasi ir viskas, o čia jau kai važiuoja, nu, tikrai jinai išsiskiria ir jos priekis ir žibintai. Bet ar net neaišku kodėl, nu, aišku grožis ten jinai graži, bet yra ir kitų markių visai neprasti automobiliai, bet aš irgi tą pastebėjau, tu važiuoji su tą mašiną, tai jeigu jums nori privatumo, tai nepirki, čia toks kaip ir minusas, visi sustoja, net ir vyrai, ir moteris, kurie vairuoja šalia, kažkur važiuoja. Net atsisuka. Jie važiuoja ir net atsisuka, jo, vaikai sustoja. Na, toks jausmas, čia kažkoks tai stebuklas, o ne mašina. Tai jeigu kažkur, sakau, perkat tokį automobilį, kad būtų kuklus, taip važinėti, tai ne. Jūs gausit daug dėmesio, daug ten TikTokerių jūs filmuos, daug darys nuotraukų, daug apsisukinės, atsukinės galvas, žiūrės, kas čia per mašiną, kas čia pravažiavo. Jinai atrodo labai prabangi. Ir tas chromas, dizainas, ne tokia sportinė, kažkiek tai sportinė. Ir būtent chromuotos, vat, tie apvadai chromuoti, man vienu momentu kažkaip jie nepatiko, man jie tokie archaiški, nu gal prieš penkeris metus atrodė, bet dabar aš manau, kad pradėjau ir vėl juos dėt, ir būtent šitoj mašinoj priduoda tokios prabangos jausmą, vat būtent kaip tu sakai, tas vat chromavimas iš tų pačių, netgi žiūrėkit, netgi durelio rankinėlės atidaryt. Jos ir, tokios irgi retro šiek tiek dizaino. Tai vat Lexus'as čia ir gerai, kad jūs perkat mašiną ir jinai po 2 metų nepasens, nebus kaip dabar jaunimas sako krinžas ar kaip ten, kad jinai netaps tokia, kad va, čia iš karto atrodo kažkoks tai outdated. Ne? Jinai išlaiko savo stilių ir tas vat stilius jis kaip ir nesensta. Ta prasme, aš manau, ir po 10 metų mes įsėtam, jeigu įsėsim į tokią mašiną, ir ne neatrodys, kad čia kažkokia, žinai, nevykusia technologija. Ne, aš manau, aš suprantu, kad tu nori pasakyti, jinai jos vertė kaip geras vynas, kaip žinot. Geras vynas, ir aš manau, netgi po 20 metų, vat būtent jeigu, aš nežinau, kaip kitos komplektacijos atrodo, ne, bet būtent šitos komplektacijos ir būtent šį modelį, man atrodo, kolekcininkai ieškos jų. Nu, žinai, vat, kaip būna, ieško paskui kažkokio modelio. Tai, brangs, po 20 metų jinai jaučiu jau. Jinai nepraras savo vertės, aš manau.
Nes, nu, turi tokio šarmo, turi tokio išskirtinumo kažkokio, ne, vat būtent kartais primoki už tą dizainą, kartais primoki už tą tokį išskirtinumą, bet paskui galų gale jinai nepraranda savo verties netgi po kažkiek daug metų. Prisimeni, mes testavom, tokia buvo KGM Ora, kur aš sakiau, kad dabar gamintojai ir tie tokie retro, biški retro su retro prieskoniais dizainai taps labai populiarūs ir jie nesensta. Ir ten buvo irgi tas pats jausmas. Ir čia aš dabar irgi vairuoju mašiną, Lexus, ir aš jaučiu, kad jis man nepabos. Aš galiu su juo ten ir porą metų pavažinėti, jis man nepabos. Va tas dizainas jis ir išlieka, kaip geras, fainas vynas. Na, žinot, vat, kai pavyzdžiui, tu perki labai labai ultramadingą daiktą, ane? Ir dabar vat, šiuo metu, kai jisai madingas, tave visur pastebės, visi žinos, kad čia tu madingas. Bet po metų tas madingas daiktas, jisai jau tampa nebemadingas. Sakau, kaip krindžas. Jo, ir tu eini su tuo savo kažkada pirktų madingų daiktų, jo, su tais kėdais, pavyzdžiui, ten ultramadingos kokios nors spalvos. Kislotinės spalvos. Jo, ten geltonos ar ten dar kažkokios. Ir tu jau eini, ir tu jau nebemadingas. Bet vat, būtent šitas automobilis, aš manau, kad... Parodysim jisai... žmonėm, kur jungti sport, normal ir eko režimus. Tai žiūrėkit, čia yra mygtukas, galima perjungti į sport ir persijungi net skidelis toks paraudonuoja. Čia normal ir eko. Tai su eko niekas nieko nesidaro su skideliu, bet, vat, pavyzdžiui, jungiam sport ir jis tada iškart visą galę duoda ir nuo baterijos, ir nuo variklio. Tai galima su sport važinėti, tai tada jis tampa toks, nu, daug greitesnis, toks jausmas sportinė. Bet nebūtina, aš manau, va, normal jungiam, galima su normal. Tai nežinau, ar kažkas naudoja eko, parašykit komentarus, jeigu kažkas naudoja eko, aš asmeniškai niekada, bet gal jeigu naujokas, tik išlaikė teisės, vat, padavanuoja šeima tokį automobilį ten, kokiai savo dukrai ten, pavyzdžiui, tai gal ir faina su eko, kažkaip tai pasimokai, kad ramiai važiuoja, bet aš asmeniškai nenaudoju. Tai jau kas naudoja ir kas, kur naudoja, girdėjau, kad užmesti būnant važiuojant žmonės įjungia eko režimą. Aš niekada taip nedarau, tai pakomentokit, jeigu ką. Va, o greitkeliai važiuojam, va, žiūrėkit. Jėgos turi sočiai. Na, nėra jausma, kad čia lietas automobilis, ne? Ir neburzgė tas CVT, bet, kaip sako, ten burzgė labai važiuojant greit. Jauti, žana, kad ten variklis labai burzgė? Na, ne. Ir garso izoliacija visai nieko? Visiškai nesigirdė tos tie automobiliai, kurie važiuoja šalia. Gal kažkiek tai nuo padangų, vat, ten tas kažkiek gal. Nu jo, yra tokio garselio. Užysio tokio biškį. Jo, jo. Bet jeigu jungus muzikėlė, aš manau, kad bet kokiu atveju negirdėsi to užysio visiškai, nes mūsų ausis pripranta. Bet jis nėra labai erzinantis, net gali važiuoti, man rostinį. Na ką, mūsų verdiktas po bandomo važiavimo. Automobilis kokteilinis, išeiginis, labai gražus, gan ilgas, bet nepraktiškas. Bet užtat žmonai labai patiko. Tikrai patiko, tikrai gražus, tikrai luxury. Ir aš manau, čia, žinai, kaip automobilius žmonės renkasi pagal savo gyvenimo etapus. Ne? Būna etapas, kai tu dirbi vienokį darbą, arba, pavyzdžiui, vienokį verslą turi, kitokį. Ir šis automobilis skirtas tiems, kurie jau tokiam gyvenimo etape, kai verslas jau gyveno savo gyvenimą, tu tiesiog jį reguliuoji ir kartais iš namų su pižama, ir ta automobilis reikalingas tam, kad kartais atvažiuot į vieną kitą susitikimą, o visą kitą laiką tu praleidi kur nors, pavyzdžiui, kokio nors kavinė, restorane, arba, pavyzdžiui, tu važiuoji kur nors į kitą miestą tolimą, pavyzdžiui, tu sėdi šiandien Vilniuj, o rytoj nori nuvažiuoti prie jūros į Klaipėdą, atsisėdi savo, važiuoji kaip laivėlių, laimingas, su gražia mašina, ir krepši pas tave ne lagaminas daiktų, o tiesiog mažas rankinukas su maudymus paskui. Prenumeruokit kanalą, komentuokit, laikint, šerikit ir iki sekančių susitikimų.